Tai nurodo, kad tos veikos galimai padarytos jam būnant Seimo nariu. Matėte kokiu nors Ne. signalu? Jisai su vaikais turėjo kokiu nors Nieko man žinoma. visuomeninę veiklą kokia su Nieko vaikais? man žinoma. Kas iš viso iš jūsų pasiūlė jį į sąrašą? Geras klausimas, negaliu dabar atsakyti tokio dalyko. Nežinau. Yra procesai, per skyrius vyksta, ta prasme yra toks, na, žmonės siūlo, vyksta pokalbiai, daug žmonių tame dalyvauja. Bet jis Vilnietis, tai Vilniaus gal? Negaliu sakyti, nespėliausiu. Nemanyčiau, kad čia kažkaip, na, būtų susietina tiesiogiai.